Marionetės ir teatras. Galima sakyti, kad Ušinsko meninis požiūris formavosi Kauno meno mokykloje 1925-1929 ir studijų metais Paryžiuje, kuris mokėsi pas Leže ir Ekster, naujai interpretavusiais judesi. Leže filmo Mechaninis baletas 1924 metais pagrindiniais herojais tapo erdvėje judantis kasdieniai daiktai. Jų ritmiški judesiai atskleidė judėjimo prasme. Ušinskas, kaip ir daugelis tuo metu, žavėjosi Disnėjus Mikimauzu, Peliuku Mikiu. Šio personažu sekė ir gamindamas savo lėlės, sužmogindamas gyvulius ir groteskiškai vaizduodamas žmonės. Imtis modernių ir ryštingų projektų jauną menininką įkvėpė jo mokytojai, tuometinė dvasinė aplinka, kuri šiandien vadinama Art Deco stiliumi. Šio stiliaus kūrėjai perėmė kubizmo, konstruktivizmo, futurizmo stilistikos principus, tapyboje ar grafikoje novatoriškai vaizdavo įvairius mechanizmus, technikos ir didmiesčio gyvenimo motyvus, naudodami aptakias formas atsiradusias aerodinaminio dizaino įtakoje. Ušinskas buvo tikras tuometinio laikmečio vaikas. Dar Paryžiuje dailininkas pradėjo domėtis marionečių teatrais, dirbdamas bibliotekose susižavėjo kinų ir japonų lėlių teatru, aptiko vertingos medžiagos apie bažnytinių marionečių teatrą ir Radvilų lėlių teatrą. Iki tol buvo žinomi tik 17 amžiaus Oginskių dvaro lėlių bei kaimo lėlių teatrai. Susidomėjęs įvairių tautų teatro tradicijomis, Ušinskas pradeda rašyti lėlių ir kaukių vadovėlį mokykloms. Svajoja, kad patys mokiniai galėtų kurti lėlių teatrus ir juose vaidinti. Jau vadovėlio įžangoje dailininkas pateikė įdomių faktų apie primityvių tautų, kinų bei japonų teatrinės lėlės, vertingos medžiagos iš marionečių teatro istorijos. Cituoju. Kinų bei japonų lėlės turi gilią istoriją. Lėlės daromos 2/3 žmogaus dydžio, sveria po 16 kg. Valdomos yra artistų, kurie veikia scenoje. Du aktoriai apsigaubė juodais šydais ir valdo lėlės. Tai yra duoda į judesį, balsą, kalbą. Lėlės yra nepaprastai gražios. Dirbamos iš medžio, lakuojamos įvairiais japonų kinų lakais ir rengiamos auksuotais rūbais. Marionečių teatro lopšiu reikia laikyti Aziją. Į Europą marionečių teatras persikėlė ir prigijo tik po kryžiaus karų. Pirmieji marionečių teatrai buvo misterinio pobūdžio, kurių heroja buvo mažoji Marija marionetė. Renesanso laikais Italijoje marionečių teatrai pradeda vaizduoti pasakas, operas. 17-18 amžius buvo marionečių teatrų klestėjimo laikas. 19 amžius yra marionečių teatro sunykimo laikas. 20 amžiuje marionečių teatrai atgyja kitokią formą, kaip teatrai vaikams. Dabar kuriami marionečių teatrai mokyklose, kurios rengia mokytojai su mokiniais. Tais principais eidamas ir aš paruošiu marionečių teatro vadovėlį. Citatos pabaiga. Grįžęs į Lietuvą, Ušinskas kurį laiką užmiršta šias idėjas, nes kuria scenografiją muzikiniams ir dramos spektakliams. 1934 metais Lietuvoje gastroliavęs čekų skupos lėlių teatras vėl atgyvina dailininko svajonę. Tais pačiais metais savo veiklą baigė ir jaunųjų teatras, tai gyvavęs vienerius metus. Abi šio teatro premjeras, apipavidalinės plataus kūrybinio užmojo menininkas, galėjo pajusti savotišką kūrybinę tuštumą, kas ir paskatino imti šios veiklos. Be to, Ušinsko meninis konstruktivizmas labai tiko lėlių teatro personažų struktūrai. Leido pritaikyti lėlėms labai paslankios sandaros mechanizmus, kuriais galima lanksčiai ir veiksmingai vedžioti lėlės scenoje. Parsivežęs iš Paryžiaus naujovišką lėlių teatro sampratą, 1934 metais Ušinskas ėmėsi kurti lėlių teatro pagrindus Lietuvoje. Dramaturgui jis pasirinko rašytoją Antaną Gustaitį, populiarios vaikų knygos Daktaras Dolitlis autorių. Muziką sukūrė kompozitorius Viktoras Kuprevičius, o lėlės gamino Ušinsko kraštietis Stalius Vidras. Čekoslovakijoje Vidras buvo įsidarbinęs pas Stalių, kuriam čekų lėlininkai atgabendavo taisyti teatrinės lėlytės,
Ten Svidras ir susidūrė su tokiu jam netikėtu amatu – lėlių taisymu ir net gamyba. Lėlių teatras Čekijoje labai mėgstamas ir turi senas tradicijas. Kartais juokaujama, kur du čekai, ten trys lėlių teatrai. Statant pirmąjį lėlių teatro vaidinimą Silvestras Dūdelė, atsitiko gana retas lėlių teatro istorijoje atvejis. Spektaklio personažai gimė anksčiau negu literatūrinis tekstas. Ušinsko lėlės buvo konstruojamos ne pagal pjesės siužetą, o pirmiau suteikiant joms judesi, išraišką, specifinius teatrinės lėlės ypatumus. Iš pradžių tai buvo žvėris, ožys, lokys, beždžionė, kurių judesiai ir plastika sukonstruota atsižvelgiant į charakterio bruožus. Plikas Silvestro Dūdelės pakaušis, plati iki pat ausų šypsena, tikroviška nosė sukūrė giriečio dėdulės, nuotaikingai traukiančio liaudės dainas portretą. Spektaklį iš pradžių režisavo Kačinskas, vėliau jį pakeitė Sipaitis. Vaidino aktoriai Mironaitė, Kalvaitė, Zulonas, Nakas. Prisimindamas tuos laikus, aktorius Zulonas rašė. Repetavome Stasio Ušinsko bute. Kadangi tarp veikėjų buvo žys, bežionė, lokys, arklys ir kiti panašus personažai, galima įsivaizduoti, kaip turėjo jausti šio buto gyventojai. Dirbdavome iki paryčių, prisimena Sipaitis. Darbai sekėsi. Kartais būdavome alkani. Niekas nemokėjo pinigų, bet niekas iš mūsų apie juos ir negalvojo. Svajojame, kad ateityje mūsų teatras bus valstybinis. Aktoriams ir režisieriui pavyko pasiekti, kad visos lėlės būtų gyvos, linksmos ir simpatiškos. Aktoriai ilgai ir kantriai darbuodavosi, kol tiksliai surasdavo ir užfiksuodavo kiekvieną naują judesį. Improvizacijai čia vietos nebuvo, tik juodas darbas. Silvestro Dūdelės peržiūra įvyko Kauno meno mokyklos salėje, buvusiose laikinosios Čiurlionio galerijos patalpose. Susirinko daug griežtų ir kritiškų žiūrovų, bei spaudos atstovų, kurie rydienos laikraščiuose paskelbė apie pirmąjį nacionalinio marionečių teatro spektaklį. 1936 metų gegužės 6 Kauno vaikų džiaugsmui įvyko lėlių spektaklio Silvestras Dūdelė premjera. Visi buvo patenkinti, spauda sužavėta, žiūrovai buvo nustebinti, kad Ušinsko sukurtos marionetės ne tik žaidžia, vaikšto po sceną ir daro įvairius judesius, bet ir kalbėdamos judina lūpas, mirkčioje ir turi turtingą mimiką, charakterį. Marionečių judesių išraiškingumas padėjo sukurti įvairias nuotaikas. Pavojaus metu murkelio akis plačiai atsimerkdavo ir švitėdavo ugnimi, plepiosios beždžionėlės apatinė lūpa be perstojo judėdavo. Ožys badėsi, bliovė, vištytė gudakavo, žvėri šoko, dainavo, sukosi karusele, stulbindami auditoriją nematytomis lėlių judrumo galimybėmis. Spektaklis turėjo didžiulį pasisekimą. Lietuvos Aidas rašė, kad kiekvieną iš suvaidintų spektaklių, jų buvo apie 50, žiūrėjo vidutiniškai apie 300-400 žiūrovų, į kai kuriuos spektaklius ateidavo apie 1000 žiūrovų. Reikia atkreipti dėmesį, kad teatro repertuare buvo vienintelė pjesė ir tik 20 lėlių. Pasisekimo pagauti entuziastai jau kūrė ateities planus. Pradėjo repetuoti pasaką apie 3 paršiukus, galvojo apie filmą. Nors buvo suvaidinta daug spektaklių, sėkmingai gastroliuota Ukmergėje, Tauragėje, Šiauliuose, Raseiniuose, Klaipėdoje, Palangoje, Jurbarke ir kitose Lietuvos miestuose, gautų pajamų neužteko. Esu girdėjusi, kad tai buvo teatro vadybininko išlaidumo, ar tai polinkio pramogauti su gražiomis damomis pasekmi. Teatras negalėjo ilgai išsilaikyti ir po 2 metų iširo. Bet Ušinskas nenuleido rankų, kūrė naujus planus. Kartu su savo bendraminčiais aktoriais nusprendė statyti marionečių filmą. Marionetės ir dekoracijas padarė pats Ušinskas. Tai turėjo būti kinematografinis groteskas, linksmos lėlės komiškose situacijose. Viename iš pokalbių su Lietuvos Aido korespondentu Ušinskas suformulavo filmo programą, teigdamas, kad jame nebus apibrėžto siužeto. Filmo statytojų užduotis – pademonstruoti technines marionečių galimybes ir parodyti, ko galima pasiekti šioje, tuo metu dar naujoje, meno srityje.
1938 m. lapkričio 28 dieną Kaune, kino teatre Metropolitan įvyko lėlių filmo Storulio sapnas peržiūra. Tai buvo trumpas, vos 18 minučių trunkantis garsinis filmas. Lėlės kraitė, bėgiojo, šoko, griuvo ant žemės ir vartėsi, lėbavo smuklėje, dainavo, teikė visokių vaizdų ir pozų, pareikšdamos tiek gyvenimiškumo, natūralumo samojaus, kad kai kurie momentai buvo verti tikro šedevro vardo. Iš lėlių judesių natūralumo ir įvairumo matyti, meistriškas to teatro veikėjo įgudimas ir mikli fantazija. Eksperimentinis Storulio sapno filmas parodė, kad darbas lėlių pasiryžėlių, nuo šaliai niekam nematomai ir negirdimai dirbtas, davė tokių gražių vaisių. Filmas padarytas tikrai gražiai, nieko neatsilieka nuo užsieninių panašaus būdo filmų, rašė spauda. 1937 m. pasaulinėje Paryžiaus parodoje meno ir technikos vieta šiuolaikiniame gyvenime Ušinskas už lėles ir scenografijos eskizus buvo apdovanotas aukso medaliu bei diplomu. Savo lėles nuvežė į JAV ir užpatentavo patentų biure Vašingtone. 1939 m. Niujorke vykusioje pasaulinėje parodoje Ušinskas parodė Storulio sapną ir jo susidomėjo JAV animacinių filmų bendrovė Dal Company, kuri nupirko Storulio sapną, užsakė dailininkui pastatyti naują filmą Anderseno pasakos Lakštingala motyvais, tačiau prasidėjęs antrasis pasaulinis karas sutrukdė šią idėją įgyvendinti. Yra išlikę šio veikalo eskizai, stebinantis turtingą fantaziją, įspūdingai perteikta rytietiška dvasia, erdvės samprata. Jau nuo senovės japonų ir kinų lėlių teatro lėlės buvo taip kuriamos, kad jų sandaros mechanizmas leisdavo laisvai judėti, dalyvauti teatriniam veiksme, sukurti hiperbolizuotą ir groteskišką įspūdį. Visa tai atitiko Ušinsko požiūrį. Šiandien turime išlikusias pirmojo spektaklio lėlės, programėlę, pas kompozitorių Viktorą Kuprevičių buvo aptiktas pjesės tekstas, keletas Ušinsko lėlių yra atrestauruotas ir saugomos Lietuvos teatro kino ir muzikos muziejai, kurį kreipiamės pagalbos, kuriant paminklą Stasio Ušinsko marionetėje Arkliukas, skulptorius Danielius Sudeika. Kitos marionetės priklauso dukrai. Gali būti, kad kažkas yra ir privačiose kolekcijose. Noriu pabrėžti, kad Ušinskas buvo neapriepiamo produktyvumo. Dirbęs dienom ir naktim, sukūrė neišmatuojamus kalnus eskizų. O pabaigęs vieną kūrybos etapą nebesidomėdavo juo, nes jo galvoje nepaliaujamai sukosi vis naujos idėjos. Daug jų išmėtyta, išsidalinta, patekė kažkam, todėl tikrasis skaičius sunkiai įvardėjamas. Dabar tik renkame po kropelytę ir kiekvienas lapelis mums neįkainojamas, kiekvienas brūkštelėjimas, atžyma, prisilietimas. Ušinskas išties atsainiai tai žiūrėjo, kaip suprantu, nes jam buvo svarbus procesas. O tai byloja, kad šis žmogus buvo tikras menininkas ir didis kūrėjas.